prieš pusę gyvenimo aš pažadėjau vienai jaunai, dailiai, lipšniai, Baku baleto pirmą balerinai už vieną karštą rankų užmetimą atsiūsinti iš Lietuvos baltut balčiausią su rožiniais klavišais pianiną. Sakiau, kad jei senoji Lietuvos tėvynė, griste grista, aš pats sakiau, turiu ar trejetą, žiūrėjo į akis ir matė, kad kalbu be galo nuo širdžiai, kad nemeluoju, nors visos tiesos gal nesakau, bet nesukčiauju, pats šventai tikėjau savo žodžiais, todėl nesunkiai pasikliovė manimi. Jaunystė pralėkė, prabėgo ištisas gyvenimas, o pažadas, kaip buvo duotas, taip ir liko, neištesėtas, sapno radinys. Dabar mėginčiau atsiteisti, bet Lietuvoj lyg tyčia nebeliko nei vieno balto su rožiniais klavišais pianino. Keista, buvo jų tada daugybė. Susimildami, kas turite ar matėte, praneškite. Mokėsiu, permokėsiu, galiausiai reikia atsilyginti, iki protėjusi senatvė turi ištesėti, kas iš protėjusios jaunystės buvo pažadėta. Iki protėjusi senatvė turi ištesėti, kas iš protėjusios jaunystės buvo pažadėta.